Pamokos tema – nurodytos funkcijos f nuo x grafikas. Šį kartą šnekėsime apie dar vieną kvadratinės funkcijos išraišką. Čia a, x1 bei x2 yra skaičiai. Tokios funkcijos grafikas yra parabolė. Funkcijos reikšmė lygi nuliui, kai ax minus x1 kart x minus x2 lygu nuliui. Taigi x1 ir x2 yra lygties ax minus x1